To extend my card because I bought it 2 months ago. Yeah, and the guy said that the card will be working only 3 months, but I can extend it. So that's it. Atlėkėm su Nija į Telkomsel saloną. Nes aš kai atskirdau į Džakartą, praėjau karantiną, atbuvau ir tada nusipirkau kortelę ir sakė pardavėjas, kad kortelė galios tik 3 mėnesius. Ir sakau, tai aš galiu ją prasitesti. Jo, sakė, tu gali ją prasitesti. Gerai, sakau, nu tai toks ir buvo planas apminti Sumatrą per 2 mėnesius ir dar turėsiu ekstra mėnesį, bet per geriau prasitesti, kad man visai kelionį užtektų. Nu ir dabar čia atliekėm, ten pasižiūrėjo tas darbuotojas. Sako, kad iki kovo galioja, 23 metų kovo, sako, nieko čia pratęs nereikia, tai kažkaip anas darbuotojas suklaidino. Nu, okei, mažiau problemų. Tai dabar kviečiam taksą ir važiuojam bandyti ieškoti kilimėlio mėgojimui. You find something? Cool. Mūsų taksiukas. Nu va ir lietutis pasirodė. Benzinokai lyjo. Ir šiaip jau mažiau pradėjo lyti. Ta prasme, vis mažiai ir mažiai tas lietus. Po truputį artėja vasarą. Sakė, gegužį birželį bus žiauriai karšta čionais. Tai pakankamai laiku išsineštinsiu. Aš kažkur gegužės vidury. Matysim. Debesėliai rimti. Indomaret. Ne, Indomaretė tai nenusipirksim mėgmaišiuko, nei kilimėlio. Nu dar mėgmaišio nereikia. Va, čia nice. Ray Outdoor Gear. Nu gal rasim. Nu, atrodo, biški yra. Šio beito. Nu, pasirinkimas kuklokos. Ai, va, turi šitą jie. Turi tokį. Aš galvoju apie šitą. Aišku, jisai grioziškas, dėl ko man jisai nepatinka, bet jie tokie neužmušami. Turi folijinių, turi dar tokių folijinių. Ir šitą man rekomendavo. Nežinau, toksai gan gigantas biški. Koja pompuoti reikia. Taip susipakuoja. I'm thinking maybe that one. What is the dimension? What is the dimension? Nežinau, toksai gan biški gigantas. Dar neaišku, kiek čia storio įsipompuos, kaip užimis man bėlė kiek vietos. Manau, geriau šitą imti. Čia termoresto pakaitalas matau. I think this one is less problem, you know. You just extend it and that's it. And don't have any pump like this one. How much is this? I don't know. And what is the size of this? Dar maišiukų, dar kažką batukų, ne, nieko nereikia. Total, 275. 275? The price. No, I mean, what is the size? Yeah. Dimension? The length is 2 meters. 2 meters, yeah. Yeah. I think okay. Oh, you want this? Yeah. I mean, it's good option. Comparing that we in Jakarta. Nebrangus, bet medžiaginis, jisai blembački man sugers drėgmę. Nes aš vis tiek jo neįkišiu, aš nei šito, nei šito, tai aš dėsiu ant viršaus, o čia toksai nutekės nuo jo vanduo, tai
No, this one's not good for me. Yeah? Yeah, it's absorb the water, you know? Ah. Because okay. I will put this on the bicycle on the top, not in the back. So from this one, I guess the water just leak, you know? True. And this one will absorb. Yeah. So I will sleep on the wet mattress. Okay, so this one, yeah? Yeah. Nu ką, atvarėm į kitą molą. Dabar sutvarkysim, o dar nesutvarkysim kitos kortelės. Nes kita kortelė, kurią nusipirkau, M3, sumokėjau beveik 100 eurų už 3 mėnesių planą, 100 gigabaitų ir niekas neveikia. Tai aš taip ir palikau ramybėj, bet kortelė dar galioja ir visas tas planas yra. Tai dabar nueisim į jų ofisiuką ir paklausim, ką me bėda. Jie gelbėjo mano kailį. Čia su anglų kalba tai sunkiai. Nu, iš tiesų tai net neįmanoma. Jeigu kažką va tokio sudėtingesnio, o derinti su anglų, tai ne. Angliškai gali pasakyti ok, yes, no. Nu, viskas tom ir užsibaigė. Nu, viskas, Nija sutvarkė reikalus. Sakė tas darbuotojas, kad buvo visgi užblokuota mano kortelė, nes kažko to mergina ten nepadarė. Kuri pardavė man kortelę prieš 2 mėnesius ir tiesiog sakė, palauk 2 valandas ir aktyvuosis planas, tai dabar atblokavo vyrukas kortelę ir dabar už 2 valandų pradės veikti ir turėsiu ten apie 100 kažkiek gigabaitų, tai gerai sakau. Ir užteks bent va keliom savaitėm, nes dabar ką aš sunaudojęs daugiau negu 0.5 terabaito interneto per 2 gerus mėnesius, tai eina gigai. O dabar dar kol neišvažiavom, tai burgeriukų užsisakiau. Nie nieko nevalgys. Aš jau kešas run out. Bet Vytautas jau nugrynino, nuėjo į banką savo ir nusigrynino pinigų, tai jis man kešų paduos. O aš jam padariau pavedimą į Svetbanką. Nu, tiesiog, kad išvengtų mano papildomų mokesčių, nes nu, logiška, čionais Indonezijoje nėra Svetbanko bankomato, tai už kiekvieną 70 eurų nugryninimą paėmo papildomus 3 eurus. Jo, 3 eurai. 50 tūkstančių paėmo už išsiemimą 70 eurų. Tai nemažai šiaip. O kai reikia daugiau nei 1000, kai paskaičiuoji, tai visai tokie pinigai į orą pagalvojus. O, bet yra Gold Gym. Nice! We don't have Gold Gym in Lithuania. Oh, you don't have? No. Fitness First? Fitness First? Also don't have, no. No. We have like Impulse. We have actually many gyms, but many, like Impulse, then my gym is Diamond Gym, Lemon Gym. Lemon Gym, yeah. What is that Lemon Gym? It's regular gym, but it's called Lemon Gym. Oh, that's cute. Yeah, cute. Lemon Gym, City Gym, then Sport Gates, also smaller gyms, like, I mean, many of them. People in Lithuania like bodybuilding and to be fit, you know? Yeah, normally European like that. Yeah, mostly European is like that. But Lithuania is special. So yeah, but we never had, maybe in the future we will have a Gold Gym. Nu va, 3 burgeriukai, bulvytės su sūriu, tomatai. I never use tomatoes, but I'm scared because it could be spicy, you know? This is not tomato sauce. This is spicy. Spicy? Yeah, this is tomato sauce. Yeah, so this is why I never use it. Yeah, don't try. Kakava. Okay. Nie stebėsi, kaip aš su Vytautu po 3 burgerius valgom. Šiaip tai sakau, aš dažniausiai 4 susisakinėjau į cheeseburgerius. Yeah, it's like small portion for me. Ah. Yeah. For Indonesian, I guess, it's for one week. They only eat like one. One? One or two. What you can do with one? I don't know.
We can feed birds with one, you know. But for me, I know. It's normal. Šokoladas. Jau tirpsta. I think that's yours. Could be. Yeah, could be. Krepės. Deep krepės. Čia visokiausių skonių. Galima išsirinkti. Kaina tarp 1,5 ir 2,5 euro. Nu, net picos linksta link 3 euro. Bet šiaip normaliai. Aš šitą pasiėmiau. Daug ką čia galima pasimti. Toksai pirmas aukštas vien saldumynų beveik. Tai sako, nie, einam ką nors nusipirksim, nes sako, 100 metų nevalgiau nieko. Šitų nevalgiau 100 metų. Tiksliau metus laiko nepirko šitų. Tai, žodžiu, paragausim. Jo, gerai atrodo. Lietiniai. Kombi. Nu va, galim išbandyti kirmėlį. Šiaip atrodo pakankamai kietas, bet jau tiesą sakant, išbandžiau dabar tik jums išbandysiu. Bet šiaip visai tikrai minkštas. Tas tai man tikrai patinka. Nu va. 2 metrai, sakė. He said 2 meters, right? 2 meters. Ir kame gal around 2 meters, yeah. Ir kas gal fainai, kad ta prasme, va šitas jo išskleidimas yra kur kas greitesnis negu mano to pripučiamo. Tai ant laiko atžiūrį, kad tai turėčiau išlošti. Gumbi, jūs važiavo. Gumbi, gumbi. Turėčiau laiko atžiūrį, kas liečia pakavimąsi. Iš pakavimą ir su pakavimą tai turėčiau išlošti. Ir tikrai minkšta, ta prasme. Nejaučiu su klubais žemės. Viskas kaip ir normaliai. Nu, ir kas gerai, kad jisai jau neprakiurs. Niekaip, nei neprakiurs, nei įsipūs. Nu, šiaip pakankamai amžinas dalykas, jeigu neužmėsi kokios, nežinau, žaryjos. Ir tokį turi patį termorestas. Nu, aišku, biškai ten šustriau atrodo, gal jisai truputį ir šiltesnis yra. Bet termoresto kaina ten 100 eurų tikrai plius, o šitą sumokėjau. It was 275 rupees, yeah. So it's around 20 euros. Yeah. Yeah. Maždaug 20 eurų. Maždaug 20 eurų, tai nėra brangus dalykas, bet kas man tik tai savo nepatinka su juo, kad pakankamai didelis, ta prasme, nu matot, kiek čia yra pločio. Bus kokia šiam. 10, 20, 30, kem, pem, nu, link 60. Pas mane šitas yra lygiai 10 semų. Ir tu jau jo įtašę taip nelabai įkiši. Jis gan populiarus tarp dviračių keliautojų, bet hebra visi dedasi ant dviračio viršaus. Ir man reikės tą patį daryti. Aišku, tai reiškia, kad lietus sulys jį. Bet kadangi jis čia nais toksai tokia medžiaga, tai neįsigerstas vanduo ir nutiekės, tai nieko tokio. Tai va, tik toks va, biški niuansas, tas dydis man nelabai patinka, bet kas liečia patogumą ir va, su pakavimo greitį, tai labai labai greitai ir patogiai. Tai dabar paskutinius ateinančius 2 gerus mėnesius ant šitą miegosiu.
štai, hebrytė. Pasiėmiau dviratuką iš servisiuko. Nu, žinokit, vyručiai. Padirbėjo, visas išblizgintas, nuvalė, ko visiškai nesitikėjau, net padangas buvo nujuodinę, man atrodo, biškį taip pavalė stipriau. Viskas sutepė, sakė, išvalė, pakeitė grandinę, išvalė kasetę, sakė, kai jau po kelionės reikės pasikeisti man šitą dalį bėgių, nes kažkaip ar palinkusi, na, ir kažkas sakė, kad negerai. Nu, okei, sakau. Tai va, žodžiu, o šiaip tai viskas kaip ir okei, sakė, grandinė turėtų laikyti man likusią kelionės dalį, kas yra apie 4-4,5 tūkstančių kilometrų. Taip pat man ir patiesino špykiukus visus, palygino, tai žodžiu, dabar ratukas visiškai tiesiai sukasi. Sakiau, kaip dėl tų visų įtrūkimų ant lanko, kurie yra čionais po, kai kur po 5 mm, kai kur po centimetrą. Sakė, okei, čia ta prasme, lankas išgyvens. Priekinį lanką irgi ištiesino, tai ratai sukasi super. Tik tais taip pradžiai pačekinau, padangėlės tokios, nu, ką žinau, 4 atmosferos įpūstos, sakau, hebra, čia yra turistinis dviratis. Reikia daugiau, tai dabar 8 maždaug, 7-8 atmosferos. Tai dabar jau padangėlės kietos tikrai, nes nu vis tiek užsideda daiktų apie 35 kg, tai ir dar tu pats atsisėdė, tai labai yra didelis skirtumas, ar ten tarkim 5 atmosferos ar 7. Ir tavo greitis gali skirtis vidutinis nuo tarkim, ten 16 iki 18, tai labai yra didelis skirtumas. Kai kietesnis iš karto jaučiasi, plus kadangi čia yra viduj ant lanko uždėta ta aukšto slėgio tokia juosta guminė, kuri, nu, šiaip būtina uždėti, jeigu keliaujat, jeigu pučia daug atmosferų, jeigu deda daiktus, tai tai reikia tą gumą dėti. Nes kitaip, kai daug priputi oro, pati kamera padangos liečia jau galiukus špykio iš vidaus ir kame lemia, kad praduria kamerą, nudilina, tai reikia tą juostą būtinai aukštos slėgio viduje įdėti, tai sakau, hebra, pūskit. Tai paputė, dabar viskas kaip ir okei, dviratis pasiruošęs, rytoj iškeliaujam. Na ir dar lubrikantą nusipirkau visų sezonų toksai va. Ką žinau, bus gal gerai. Nu, šiaip šustra parduotuvė, tai manau ir prekės turi visai neblogas. Dar savo tik likučius dasimušiu. Tai viso man kainavo 1 015 000, kas yra apie 61 eurą. Šiaip kaip ir nemažai už servisiuką, bet... Ką žinau, šiaip tokia maladės hebrytė. Va ir grandinė davė nemokamai, va sako, turėk. Ir sakė, labai retos šiandien pas mūsų Indonezijai dešimtukai. Ir sakė, šita, kurią aš turėjau, ta tokia auksinė, sako, jinai fake buvo. Tai ne tokia, ne originaliai jinai buvo. Nu, sakau, geras. Nu, bet, sako, fake čia pas mus pardavinėje. Bet čia ne ta pati dėžutė. Jo, tai ir traselį pakeitė paskui stabdžių. Tai kaip ir grandinės, aš tos naujos neimu dabar su savim, turbūt pabaigsiu pilnai kelionę ir kai grįšiu vėl čia pas Vytautą į namus po 2 gerų mėnesių, vėl pas jos nulėksiu ir jie tą pačią va naują grandinę uždės. Sakė, 4000 turėtų viskas okei atlaikyti. Nu ir kaip ir good. Tavo hebrytė net ir padarė video tokį smagų. Tikiukai, viską sutepė. Nu super, Lietuvos vėliavėlė. Reikia šito pasidalinti pas save. Dviratis paruoštas. O dabar dar biškį pačilinam ir važiuojam atšvest paskutinio vakaro. Valgysim kažkas tokio kaip fondiu, sakė Vytautas. Bus skanu, įdomu. We'll be right back.
Žodžiu, Vytautas atsivedė mane į šaustrą molą, bet teks išeiti. Viskas beveik nedirba. Varom kitur. Na, čia irgi nedirba, ar dirba jau. Nu, čia toksai gan... Kensi? Lubos tokios aukštokos, antras aukštas. Nice, nice. Panašu, kad čia nais bus biški live music. Nelabai tikėjimės, kad tai bus. Pakoncertuos.